Taip mes kai mokėmės groti pankroką, mes nuėjom pas amžinatilsį Slyvą, gitaristą, čia nesenai sužinau, kad numirė žmogus. Tai Slyva protinga, sako, išmokit gamą, porą gitaros pratymų, nu ir kalbėsim toliau. Mhm. Grįžom namo su tokiu aliuku, žiūrim viens į kitą. Aliukas sako, ne, sako, nu jo, sako, Slyvai, žiūrėk, sako, mes čia bobom nesiruošėm su gitarom pležę groti, parodė, kaip pankroką varyti. Slyva pamatė, kad reikalą turi su dviem durniais. Sakė, žiūrėk, dvi garsis. Tu, sako, laikyk vieną natą, re. Sakin, tai paprasta. Tai tiek ir užteko tos pamokos ir grįžom, įsijungiam tada fūzą, tą tokį lempinį magą ir jau buvo pirmieji. Lempinį magą. Laidą remia Meistro namai.